tu. Nes tas įbalas iš čia stovė, o pušinis būtų tas pats. Tai aš jį gėlės kabinu, bet kaip gėlės kaimą kabinti iš lauko pušį? Tai jau kas kad gėlės? Ai, aš va čia va kabinu gėlės. Ai, iš vidaus? Ne, ne, aš kabinu va taip. Tai kad gali ir iš išorės kabinti. Tai dabar va? Teodoro draugė. Va iš tie gal, gal šitas mėgstis? Žinau, šitie labai gerai, jie yra pakabinami geresni niekas. Bet kiek aš klausiu, neklausiu, tvarkysiu. Bet jie tokie ne... ar gražiai.